netrukus matysite. Panevėžys kalėdų laikotarpio pradžią skelbs vienas iš pirmųjų. Rokiškyje kartu su žvaigždėmis į sceną žengė visos šalies neįgalieji. Pasaulinė smurto prieš vaikus prevencijos diena paminėta ir Panevėžyje. Nors pagrindinis Panevėžio miesto kalėdų akcentas eglė, dėl aikštėje vykdomų darbų šiemet bus kiek perkelta į šoną, žadama, kad šventinė nuotaika čia bus išskirtinė. Konkursą laimėjusi įmonė kalėdų laikotarpį pasiūlė originalių sprendimų. Šiais metais konkursą laimėjo Lumidėja, kuri pasiūlė origami temą. Tai mūsų tiek kalėdinės eglės šimetinės papuošimuose ir šalia jos esančiuose elementuose, tiek miesto papuošimo elementuose atsispindės origami ženklai. Ir galbūt tai yra ir bus tas toks netikėtumas, šiek tiek nuėjimas nuo tradicinių įprastų kalėdinių papuošimų, bet manome, kad tai padės miestiečiams pasidžiaugti šiais metais šiek tiek kitokią eglę ir pasižiūrėti šiek tiek kitaip. Į mūsų papuošimus tas gervės simbolis yra irgi pakankamai galbūt netikėtas, bet turintis nemažą simbolinę prasmę. Šiemet įžiebti eglutės panevėžiečiai bus pakviesti į erdvę šalia Senvagės. Nors vieta netradicinė, organizatoriai žada ne ką mažiau įspūdingą reginį. Šiais metais šventė bus šiek tiek kitokia ir eglės pats pastatymas yra kitoks, kadangi išėjom iš tradicinės erdvės, kuri buvo visiems įprasta, tiek statytojams, tiek mūsų gyventojams, bet manome, kad tai irgi bus savotiškai įdomu. O norėjosi, tikrai buvo daug diskusijų ir galvojama, kur šiais metais statyti kalėdų eglę, bet nesinorėjo išeiti iš miesto centro, kadangi turime tokią gražią erdvę kaip Panevėžio Senvagė, taip ir todėl ir buvo noras išnaudoti tiek va šitas Aleksandro paminklo prieigas, tiek Laisvės aikštės prieigas ir šventę organizuoti čia. Tai kitaip susidėlios ir įvairūs kalėdiniai akcentai ir nuotraukos bus mūsų gyventojų ir miesto svečių truputį kitose erdvėse, tai tikimės, kad ta vieta patiks, o aišku, vieta nėra labai, labai turinti daug vietos. Tai šventės metu atidarimo taip pat prašysime gyventojų šiek tiek pakantumo ir scena bus čia. Tai viskas priklausys nuo oro sąlygų, bet bus įrengtas rengėjai bendruomenių rūmai rengs nemažą ekraną, kur galima bus ir iš toli stebėti visą veiksmą. Šiemet panevėžiečius ir miesto svečius pakviesime kalėdinę eglutę įžiebti lapkričio 29 dieną 18 valandą. Būtent šitoje vietoje prie Aleksandro paminklo, kur atsiveria nuostabus vaizdas į Senvagę. Kas lauks? Lauks koncertiniam be abejo programa, kalėdų senelis. Pas mus šiemet į svečius atvyksta Eurovizijos 2019 metų dalyvis Jurijus Veklenko ir grįžta į Panevėžį Leon Somov. Žmonės gali rinktis jau nuo 17.30, nes lauks ir nykštukų dirbtuvės, įvairios edukacinės programos, šalia glutės kvepės kalėdiniais saldainiais, karalimizuotais riešutais, kalėdiniais meduoliais. Negalima pamiršti ir kiekvienais metais vykstančios kalėdinės mugės. Dar tą pačią dieną kalėdų eglutė sužibs ne tik Panevėžyje, bet ir Rokiškyje, Radviliškyje, Visagine. O dieną po to, lapkričio 30-ąją, žalias karės bus įžiebtos ir Šiauliuose, Klaipėdoje, Kaune bei Vilniaus rotušės ir katedros aikštėse. Dirbdami kartu su stipriais žmonėmis, lyderiais ir savo sričių profesionalais įkvėpti ir stipresni galime jaustis kiekvienas, tačiau ne visi turime tokias galimybės, o kai kam likimas lėmė, kad jos yra dar mažesnės. Visgi labiau likimo nuskriaustų žmonės jau 20 metų subūrė vienas renginys, neįgaliųjų dienai paminėti skirtas koncertas Stiprus kaitų šalia, kada socialinių globos namų kolektyvai scenoje žengė koja kojon su šalies muzikos žvaigždėmis. Čia buvo toks žingsnis išeiti į didelę sceną, kad juos pamatytų didelė bendruomenė ir ne tik pamatytų, bet suprastų, kad tokie žmonės gali pasirodyti nie kiek neprasčiau, negu žinomi Lietuvos atlikėjai, negu žvaigždės, kad jie taip pat visiems atneša labai daug džiaugsmo. Aš skaitau vakarą Skemų socialinės globos namų Facebooką ir pamačiau žodžius, kurie mano visus sujaudino, kad mes visi labai laukiam. Mes visi
tikime sutikti savo draugus, pamatyti giminės atvykusius, pamatyti kitų įstaigų kolegas, su kuriais susidragavom, atlikėjus, su kuriais dainavom, žiūrovus, kurie mus įvertins, džiaugsis. Pirmas toks koncertas įvyko Panevėžyje dar 2000-aisiais. Po keleto metų koncertas persikėlė į Rokiškį. Per šį laiką kartu su šimtais neįgaliųjų scenoje pasirodė daugiau kaip 60 žinomų atlikėjų ar grupių. Tokie koncertai pradžiugino virš 12 tūkstančių žiūrovų. Visada būna pilna salė, dar kai kurie net skambinasi, negauna kvietimų. Bet tai toks renginys skirtas žmonių su proto negalė dienai paminėti tarptautiniai. Ir labai dar kartą pasiminėsiu, kad tai, kad atvažiuoja čia į tokį šiaurinį miestą iš visos Lietuvos, vos ne pusę socialinės apsaugos ministerijos įstaigų. Į Rokiškyje vykstantį koncertą atlikėjai ir dalyviai atvyko iš visos Lietuvos. Nors ne visiems pasirodymą ir repeticijas buvo lengva suderinti, to prasmė akivaizdi. Gintaras, organizatorių vadas, susirado kažkada mane dar Seimo salėje, Seimo laikais. Pasikvietė čia pirmą kartą ir nuo to sykio, aš kiekvienais metais, važiuoju pas kiemus, mes ruošiame dainas, dainuojame. Dainas beje renkasi jie patys, pagal tai, ką jie nori, aš tikrai jiems nieko nerekomenduoju ir nesiūlau. Jie repetuoja, šoka, dainuoja. Esu labai dėkinga ir buvusiam vadovui muzikiniam ir dabartiniai vadovai Daivai. Iš tikrųjų, aš pati čia pasikraunu. Aš pasikraunu tos energijos, kurios aš negaliu gauti niekur kitur, nes niekas taip nemoka džiaugtis paprastais dalykais, kaip šitie žmonės, kurie iš tikrųjų kartą metuose apturi tokią šventę. Man kažkaip priminė šitas pasirodymas, nu apskritai šitas koncertas, toks labai seniai paauglystai būdavo tokie žiburėliai, kurie ir iki šiol man lygiai yra širdy, kai tu ruošiesi, mokaisi kažkokias dainas, kažką su klasiokais, su bendramžiais ir būna žiauri visiems linksma, visi pasidaro šventę didžiulį ir toksai labai fainas prisiminimas šiandien, kažkodėl tai vat, susijau su šito renginiu. Mane kviesdavo, bet vis nesigaudavo. Tai kažkaip sutikau, prisiminiau, kad pats esu augęs Algimanto Bandzos vaikų namuose. Ir džiaugiuosi, kad jie nepamiršta pakviesti buvusių, kaip pasakyt, auklėtinių, taip galima įsireikšti. Aš manau, kad visi žmonės, kai lipa į sceną, būna ypatingai ir kai lipi nedažnai, tai būna labai taip šventiška. Ir man atrodo, kad tie žmonės, kai įlipa, tai jiems šventė. Bent jau aš jaučiu, kad nu, net kai ir atvažiavo su manim repetuoti Vilniuje, jiems ta išvyka yra šventė, geras laikas. Ir tokie koncertai turbūt dėl to ir yra ypatingi, kad ne kiekvieną dieną tokie koncertai vyksta. Šiemet renginys įvyko jubiliejinį 20 kartą. Toks koncertas įgyvendina vieną iš pagrindinių idėjų – sudaryti galimybę neįgaliems žmonėms pilnai dalyvauti visuomenės gyvenime ir turėti lygias teises su visais. Pasaulinė smurto prieš vaikus prevencijos diena, dar kitaip vadinama Geltonojo Kaspino diena, valstybės vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos specialistai minėjo gyvais pokalbiais su žmonėmis, sutiktais pagrindinėse miestų gatvėse. Ar teko kada nors susidurti su tokia situacija, kad matytum smurtą kažkokią ar tokius veiksmus prieš vaikus? Teko ar ne, o kokie tavo veiksmai buvo? Tu pranešiai kažkam ar kaip eisi? Teko pranešti, policijai teko pranešti, direktoriai teko. Čia būtent mokykloje, ar ne? Būtent mokykloje. Pati moksleivės? Taip. Ir o mokyklose būna dažnai tokių atvejų, ar ne? Dabar, kadangi jau mokausi gimnazijai, tai jau tokių patys nebėra, bet kai būdavo paauglystė, tai tas paaugliškas toks jaunimas būdavo nekokio. Tai žodžiu, žinai, kur pranešti, nes abejingai, esi pilietiška ir pranešinėsi, ar ne? Jo. Pamatysi tokias. Ačiū, geros tau dienos. Pasak Panevėžio apskrities vaiko teisų apsaugos skyriaus vedėjos, smurtas prieš vaikus išlieka viena opiausių problemų, o netolerancija šiam reiškiniui visuomenėje turėtų aukti. Mes kviečiam visuomenę būti aktyviems ir netoleruoti bet kokios rūšies smurto. Iš tikrųjų žmonių teiravimas, ar jie žino, kokios yra smurto rūšis, kaip jie reaguoja, ar žino į ką kreiptis. Iš tikrųjų tokia prevencinė priemonė, švietėjiška ta priemonė, skirta žmonėm tiesiog sužinoti apie smurtą, kur galima kreiptis, kaip reikia sureaguoti.
Anot vedėjos, kiekvienas saugęs ir galintis pasirūpinti jaunesniu turi jaustis atsakingu, kad vaikai nepatirtų jokio smurto, nei fizinio, nei psichologinio, nei seksualinio, nekentėtų nuo nepriežiūros ar atstumimo. Vaiko teisų gynėjai šiuo klausimu intensyviai dirba. Pastaruoju metu tai iš tikrųjų išaugo ta netolerancija smurtui. Žmonės dažniau informuoja mūsų skyrių, informuoja policijos pareigūnus apie galimai patiriamą smurtą. Mes vykdom taip pat prevencinę švietėjišką veiklą mokyklose, darželiuose, tėvų susirinkimuose kalbame apie smurtą. Tai yra labai akcentuojame seksualinę smurtą, kad tėvai žinotų, ką atkreipti dėmesį. Išaugo šiek tiek ta netolerancija smurtui, tai mes tikimės, kad visos prevencinės priemonės suteiks daugiau žinių, daugiau informacijos žmonėm, kaip jie turi pasielgti, nes kaip pilietiškai pasielgti, kaip sureaguoti ir ką informuoti ir ką jie turi padaryti. Dauguma miestelėnų tikino esantis nepakantus smurtui prieš vaikus ir žinantis, kad apie kiekvieną atvejį būtina informuoti tiek policijos pareigūnus, tiek vaiko teisų apsaugos specialistus, nes visi esame atsakingi už vaikų saugę ir laimingą vaikystę.